Faktas, aišku, kad žinojom, kad šitą pergalę mums garantuos pirmą vietą. Galbūt tas dalykas kažkokio įnešė truputėlį nervingumo. Gargždai žaidė laisvai. Turbūt sakyčiau, iš tų rungtynių trijų, kurias žaidėm su Gargždais, tai turbūt jų geriausios rungtynės, nors ir neturėjo vieno iš savo pagrindinių žmonių, bet vis dėlto tie žmonės, kurie gavo šansą, jie tikrai, tą vadinamai, krepšinio žargonų arė parketą, tikrai agresyvi gynyba mus išmušė, tikrai pirmoji pusė labai sudėtingai rinkom taškus, daug padarėm klaidų, jie bėgo į greitą. Tai čia tokia, sakau, buvo mūsų, sakyčiau, toks minusas. Tik labai noriu pasidžiaugti ir padėkoti komandai už charakterį. Turbūt pirmos rungtynės, kada tikrai padarėm tokį didelį sugrįžimą ir tikrai pavyko atrasti galbūt žmonės, kurie tą galėtų padaryti. Aišku, šitos pusės man visai smagu, kad tokios rungtynės atsirė, gali pamatyti, kas yra kas, kuo gali pasitikėti, ko ne, tai čia irgi toks, sakyčiau, pliusas. Ir labai norėčiau pasidžiaugti tą pirmąją vietą. Antri metai iš eilės KMT grupėje užimam pirmą vietą ir žengiam į kitą etapą. Tai čia, manau, tikrai yra neblogas pasiekimas Klaipėdos Neptūno komandai. Su tuo sveikinimai tikrai, treneri. Apie dar rungtynės kalbant, ar varžovų toks jautėsi laisvumas nuo rungtynių pradžios, ar gali būti, kad kartais kaip tik sunkiau žaisti prieš tas komandas, kuriams jau nieko nebelėmė rungtynės? Faktas, kad tas dalykas egzistuoja psichologiškai, tai manau, šiandien irgi buvo panaši situacija. Tai matėm ir turbūt vakar irgi Mažeikių situaciją, kur Utenai reikalinga buvo pergalė, Mažeikiams visai nereikalinga, bet jie žaidė laisvai, rotavo, kiekvienas metimas, kurį metą tokia, jisai yra visiškai be dvejonės, užtikrintas ir tai lygiai tas pats buvo čia pas mus. Tai tik tai sakau, kažkaip tai, kol reikia, manau, turėtume atrodyti solidžiau kitą kartą. Išbandėt ir tokių įdomių penketų šį vakarą, pirmoji rungtynių pusė ilgai žaidėt ir su keturiais dideliais žmonėm, ten, nevardinsiu pavardžių, bet įvairiai rotavot, ką pamatėt, kiek tie dalykai pasiteisino? Turim naują žmogą, tai aišku, dar norėčiau to pačiu pasveikinti ir Ąžuolą su debiutu, tai mums irgi toks buvo savotiškas iššūkis, pamatyti jį, matėm treniruotėse vienai, pamatyti rungtynėse, kaip atrodo, visa kita, tai vėl žmogus, kuris turėjo dvi treniruotės, reikia žaisti per dvi pozicijas, taktiškai ne viskas yra dar jam iki galo aišku, bet šiaip vis tiek matom, kad yra tai aukšto meistriškumo žaidėjas, didelio potencialo žaidėjas ir aš net nebijau, kad jis mums labai padės šį sezoną. Apie Tubelį, kadangi jau pradėjot, taip iš pradžių atrodė, kad čia gal atvyksta į Maronkos vietą, bet jau sugrįžo po traumos vengras. Kaip matot iš vis dabar tą savo priekinės linijos rotaciją, nes atrodo pasirinkimo turit labai daug? Jau geriau turėti per daug, negu kad per mažai, kai būdavo. Tai nemanau, kad mes turime, aišku, per daug, aš manau, tikrai išrotuosiu. Tikrai, faktiškai dabar labai viskas pasidaro aišku, nes atsiranda begalė žaidėjų, kurie gali žaisti per kelias pozicijas. Tai faktiškai kiekvieną poziciją aš dabar turėsiu po 3 žmonės. Galima bus laikyti ten intensyvumą, rotaciją. Gal nesakyčiau, kad ta mano vis tiek didesnė rotacija kažkiek ir nulėmė rungtynių baigti. Tai, manau, gal tie dalykai, bet faktas, kad mums dar trūksta laiko dabar susiderinti iki galo visą, ką mes žaidžiam ir visą kitą. Tikrai buvo minčių, kurias norėjau išpildyti, bet nepavyko dar. Tai laukia sunkus darbas, bet sezonas ilgas, manau, visi važiuos. Ąžuolas tikrai mums stipriai padės. O Tubelį patį matot labiau 4 ir 5 numerių? Matau ir ten, ir ten. Dar apie tą pačią rungtynių pabaigą, kalbant Ignas Sargiūnas, 4 kelinyje suskaičiavau 12 jo taškų, atrodo, toks ėmėsi iniciatyvos tais momentais, kokią jo matot, galbūt ir pažangą, ir šiaip šių rungtynių kontekstą vertinant. Ignas pas mus jau eilę rungtynių yra labai svarbus žaidėjas, ne aš nekalbu apie tai, ką jis gali duoti polime, ko negali, jis visą laiką žaidžia 100%, jis abiejose pusėse žaidžia 100%, aš galiu jo pasitikėti tiek ten, tiek ten. Jis turi tą lyderystę, charakterį, kovoja į kovotas iki galo ir tai čia super savybė, žaidėjų kiekvienam linkiu tą turėti ir daugiau nežinau, ką pasakyti. Tai linkiu tokiam pačiam išlikti, o mano pasitikėjimą tikrai tokie žaidėjai visą laiką turės. Nekalbėsiu apie paskutinį kelinį. Pirmi 3 keliniai, wow, tai buvo įspūdinga. Aš džiaugiausi, ką aš mačiau aikšteliai. Dėjimai, tritiškai, komandų užsivedus, vieni kiti palaiko. Įspūdingas krepšinis buvo. Tikrai labai pozityviai esu nusteikęs po 3 kelinių. 4 kelinį pritrūko šalto proto, patirties, išskaityti situacijas ir dėja patyrusi komanda, labiau patyrusi komanda ir nugalėjo tas rungtynės. Į turnyrinę lentelę žvelgiant nieko nelėmė jums šitos rungtynės, bet atrodo, kad su nusiteikimu ir nuteikimu auklėtiniu nebuvo problemų šiandien. Ne, mums visos yra rungtynės svarbės. Nesvarbu, kad turėjomės, neturime šansų, bet kiekviena pergalė tai yra svarbus dalykas, tai mes tam sportuojame, tam ruošiamės, tu eini į kiekvienas rungtynės tam, kad nugalėti varžovą, parodyti, kad tu geresnis esi.
Bet tą ketvirtą kėlinį ten vienu metu 11-0 berods spurtavo Neptūnas. Kas ten galvojat, ko pritruko, kur buvo tos kertinės klaidos? Tai sakau, pagrindas buvo tai, kad pritruko šaltą protą su vien išsimetant iš auto, iš šono išsimetant, tiesiai rankas padodom kamuolį. Prie spaudimo priimam ten, kur būtent komanda nori ir tose vietose pritruko. Ir kitas dalykas, kai 13 baudų prameti prieš Neptūno komandą, tokiose artimuose rungtynėse, tai tikėtis pergalės yra labai sudėtinga. Ir tos pagrindinės baudos buvo ketvirtam kelinyje. Atrodo, nusintėm kamuolį ten, kur turi būti. Bet, sakau, gal pritruko koncentracijos, gal kažkiek išmusė iš vėžių, kad arena atsigavo ir pradėjo palaikyti, tai galbūt nebuvom priatę žaisti prie tokios emocijos. Jūs tas Furmanavičius šiandien nežaidė, kokias čia priežastis? Ja, tai yra mano sprendimas. Tiesiog šiandieną žaidė kiti žaidėjai, kurie buvo pasiruošę šitom rungtynėm.